Pirmojo rato rungtynėse su Badalonas iš Juventud pralaimėto po pratesimo. Ko tikitės atsakomosiose rungtynėse? Nu, reikia įvertinti, kad mes žaidėm su komanda, kuri neturėjo dviejų savo pagrindinių gynėjų. Tai Andrew Andrews ir Felizo. Aš manau, kad didelė dalis jų komandoje yra pakeitimų. Mes ateinam iš šitas rungtynės netegę Rašydo Suleimano ir vis dar kol kas be Jeff Taylor. Bet mes žaidžiame namuose. Aš manau, kad kokybiškai mes esam geresni, tai visų pirma vėlgi tikiuosi kovos. Ir aišku, mes turėsim daug įdėti energijos, kad pasiekti pergalę šitos rungtynės. Užsiminėt apie du po traumos sugrįžusius varžovų žaidėjus, taip pat jų sudėtį papildė ir Tyleris Cookas. Kiek šie žaidėjai pakeitė komandos veidą? Ne, tai jie labai daug pakeičia, nes jie turi patyrusi didelį žmogų Antį Tomičių, kuris dar kaip papildomas žaidėjas aikštelė ir Felizas ir Tomičiaus tą sąveiką. Vienas iš dalykų, ką mes turėsim stabdyti. Tomaso galimybė atakuoti, kokybė atakuoti iš trijų taškų ir žaidimas viduje, mes neblogai tvarkėmės, tai vėlgi laukia irgi sunkus darbas ir Andrew Andrews irgi tas, kuris gali mesti ir sukurti kitiems. Tai vaidmuo labai didelis jau. Kurį laiką akcentuojate didelį mūsų komandos, Vulfs komandos klaidų skaičių ir nemaža tų klaidų dalis yra padaroma pirmoje rungtynių pusėje. Kaip galėtume tai paaiškinti? Nu, įvairios priežastys nėra vienos. Kai kurios yra dėl neatsakingumo, tai tą mes bandom taisyti susikaupime ir tiesiog branginti kamuolį. Kitos iškyla dėl agresyvios gynybos varžovų. Čia mes vėlgi turime mokėti, kaip pasakyti, atlikti savo derinius ir bet kokiu atveju branginti kamuolį. Komanda nuo sezono starto iš toli metė gan gerų procentų, tačiau šiuo metu jis yra suprastėjęs. Kokias matot šito priežastis? Kaip ir pačio rezultato, komandos turi pakelimus ir nuopuolius. Ir tai galima kažkiek paaiškinti tuo, kad iškrito keletas mūsų pagrindinių žaidėjų. Manau, kad prisidėjo tam tikras nuovargis ir išgyvenam ne pačius geriausius laikus. We are cool.